paprastai pasiruošimai vyksta prie apskrito stalo. Tai toks pirmas etapas išskirčiau, kai mokiniai sako savo idėjas, o aš jas užrašinėju. Tai toks pirmasis etapas daug idėjų. Antrasis etapas tai yra atranka tų idėjų ir veiklos planavimas. Na, jeigu atsitikdavo taip, kad nuomonės išsiskirdavo, tai mes balsuodavom ir tada priimdavom tą sprendimą daugumos naudai. Na ir paskutinis jau lengviausias etapas, tai veiklų pasiskirstimas, atsakomybės pasiskirstimas, kas ką darys per tas veiklas ir tos veiklos planavimas. Pagrinde mokytoja nukreipia, o mes patys turime kažką galvoti, labai lavėja tas bendravimas. Galima ir psichologijos paklausti, irgi žino įvairių žaidimų. Šiaip pat, žinai, kokiu nors surandi internete, pasiskaitai kartais, knygučių būna visokių įvairių. Reikia žaidimus derinti judresnius su netokiais judriais ir tiesiog jau kažkiek, žinai, iš anksčiau žinojau, kad, tokie žaidimai yra gal per sunkus to amžiaus vaikams, kad reikėtų gal lengvesnius, tai tokia patirtis buvo perduodama. Ir paturiu tuos susitikimus daryti tokius, kad jums patiems būtų labai įdomu ateiti, kad nepraleistumės vien dėl to, kad čia tingiu dar kažką, kad patiems būtų įdomu ateiti, kad praleisti laiką gerai. Dar pačiai komandai yra labai svarbu tai, kad žmonės ateitų dėl idėjos dirbti, ne dėl naudos, dėl 10-ko ar dėl socialinių valandų, o dėl to, kad jie nori padėti, kad jie nori mokytis atsakomybės, nori dirbti komandoje, planuoti kažką, būti reikalingi. Su mokytojais pradinių klasių labai džiaugiasi mokytojas dėl šios veiklos, o kaip girdėjom iš mokytojų pačių, tai vaikų tėvai irgi buvo patenkinti labai šią veiklą. Bendrauti su vyresniais, mažesni labai nori ir turėti draugų vyresnių irgi labai nori. Ten buvo toks pasakymas vaiko vieno, aš prisimenu, kad labai džiugu, kad mane atrinko iš visos klasės. Jie tiesiog su pasididžiavimu ėjo į tuos susitikimus.